Sveiki. Šiandien norėjau pasidalinti mintimis apie tai, kaip mes suvokiame meną, kadangi manau, kad tai yra labai svarbi tema ir kažkaip tai jinai mažai gvildenama. Meno istorijos paskaitos dažniausiai yra tokie faktologijos dėstymai, perpasakojimai, ką matom, susiejimai su kultūriniu kontekstu ir taip toliau, viskas čia svarbu ir gerai. Bet vis dėlto, kas vyksta mūsų sąmonėje, mūsų psichikoje, kai mes žiūrim į meno kūrinį, kaip jisai veikia mus, kokiu būdu. Ir žinoma, čia nėra kažkokių objektyvių tiesų ir vienareikšmiškai pamatuojamų dalykų, nors, aišku, psichologija gal užsima tais dalykais. Bet ką aš galiu, tai pasidalinti savo įžvalgom, patirtimis ir galbūt kažkam tai pasirodys įdomu ir atvers vieną kitą naują kampą, kuris padės toliau žengti, nežinau, meno suvokimo keliu, gebėjimo pamatyti kažką kitaip, pajausti. Iš esmės, turbūt pradžioje reiktų konstatuoti, kad kaip mes vartojam, kalbant tais grubiais žodžiais, meną, tai nėra kažkoks žinių įsisavinimas ar informacijų. Iš esmės eina kalba apie jausmus. Apie jausmus, tam tikras būsenų patirtis, kurios mum kažką atveria, kažką pasako naujai, kažkaip praturtina, galbūt kažkaip konfliktuoja su mūsų pačių nuostatom. Visko labai daug gali būti. Tačiau svarbiausia, kad tai vis dėlto vyksta neatsiejamai nuo mūsų jausmų. Aš sunkiai įsivaizduoju meną. Aišku, yra ir tokių, sakykime, šiuolaikinių reiškinių, kaip konceptualus menas, kuris daugiau yra minčių lygmenį. Bet tos mintys, jos irgi kažkur giliau kabina mūsų pojūčius, mūsų sąmonę ir kažką. Tai aš manau, kad jeigu tai yra talentingas veikęs menas, jis eina giliau, nes šiaip tada jo nereikėtų užtektų užrašyti informaciją, tu ją perskaitai ir kaip ir jau įvyko. Tai štai, aš kalbėsiu apie tuos dalykus ir įžangai tokia pastaba, kad aš nemanau, kad egzistuoja meno suvokimas viena vertus ir apskritai, kaip mes matom, jaučiam pasaulį per mūsų jusles, tai yra rega, tai yra klausa, tai yra uoslė, skonė ir taip toliau. Visa tai susiję ir už tai aš manau svarbu tuos dalykus įvardinti ir parodyti, kad tai neatskiriami dalykai, kaip mes matom, jaučiam ir išgyvenam aplinką, save, lygiai taip pat veikia mūsų ir menai. Principe tai yra ta pati estezė, tai yra mūsų juslių, sintezė mūsų sąmonėje, kuri mums atveria kažkokius tai dalykus. Ir šiandien noriu akcentuoti du tokius aspektus, kurie mano manimu yra pagrindiniai visam šitam procese. Tai yra, kad mes esam kiekvienas iš mūsų atskira visata. Tai yra kaip ir žinomi dalykai, kad kiekvienas turi savo tiesą ir taip toliau. Argumentas būtų toks, kad yra dalykų, kuriuos mes galim paaiškinti ir kuriuos galim tik parodyti. Ir iš esmės tai dar nieko nepasako, kiek mes čia pasidalinam. Tai yra tam tikras komunikavimo lygmuo, kuris, aišku, labai svarbus, mes kaip žmonės be jo negalim apsieiti, bet trumpai vat toks pavyzdys, jeigu jums reikėtų paaiškinti žmogui raudonos spalvos raudonumo esmę. Ir jeigu tas žmogus niekad nebūtų matęs spalvų, tarkim, jeigu jis negali skirti spalvų, nemanau, kad tai manoma. Ta galima tik parodyti, tai yra viena vertus. Lygiai taip pat mes negalim pasidalinti, pavyzdžiui, savo skausmu. Jeigu žmogus niekad neišgyvenęs jokio skausmo, ar, pavyzdžiui, konkrečiai danties skausmo, ką mes visi anksčiau ir vėliau patiriam, nes blogai valom dantis ir genetika mus paveda, tai tik tai, kai aš kalbu apie savo skausmą, jeigu žmogus gali susieti savo patirtį, kas tai yra, jisai supras, apie ką aš kalbu, bet jis visada matuos pagal savo išgyvenimo gylį, pagal savo patirtį, jos apimtį, jos niuansus ir taip toliau.
Bet mums susikurs iliuzija, kad mes galim pasidalinti tais dalykais. Ir ta iliuzija yra labai svarbi, na, nu, gal tai nėra iliuzija, tai yra toks reiškinys. Bet labai svarbu suvokti, kalbant ir apie meną, ir apie estezę, dėl ko kartais kyla kažkokių keistų ginčių, kaip kas mato, arba kaip ką norėjo menininkas tuo kūriniu pasakyti. Jie šiek tiek beprasmiai, nes visa tai nei pamatuojama, nei kaip nors pasidalinama. Tai yra dalykai, kuriuos mes galim pamatyti ir pajaust, aišku, komunikuodami ir ką mes čia veikiam, aš irgi komunikuoju, dalinuosi. Kažkas tame gali nutikti, įvykti, kažkokia išvalga, kuri po to galbūt jūsų patirtį gali surezonuoti. Ir lygiai taip pat mes lavinam kiekvienas iš mūsų savo supratimą, savo pažinimą ir kažkaip tai tas praplečia mūsų ribas. Tai štai du dalykai. Vienas, kaip jau minėjau, yra mūsų sielų visatos, kuriuose vyksta estezė, kuriuose vyksta meno priėmimas, pajautimas ir kokie nors iš to sekantis procesai. Kitas dalykas yra irgi labai svarbus, tai yra kaip sudarytos mūsų patirčių, sakykime, tarpusavio sritis, klodai. Mes labai dažnai kalbam apie vidinį pasaulį ir visi lyg ir žinom, kas tai yra, nes mes atskiriam išorę ir vidų. Vidus tai yra, kas nematoma, kas yra, sakykime, mūsų mintis, mūsų pojūčiai, mūsų išgyvenimai, būsenos. Visa tai, ką mes išgyvenom savo kaip sielos, proto, pojūčių visumą, kuo mes, aišku, mums yra poreikis tuo dalintis. Kaip jau ir sakiau, tebu niekad tai ir iliuziška, bet vis dėlto mes apie tai galim komunikuoti. Tai štai toj sielos erdvėj ir vyksta tai, ką mes vadinam meno estezė arba meno patirtim. Ir tai, žinoma, kiekvienu atveju yra labai individualu. Nereikia suprasti, aš dabar bandysiu pateikti taip, kaip aš įsivaizduoju tą sielos modelį iš trijų tokių sluoksnių ir tai, žinoma, yra tik pagalba susivokti, tai nėra kažkoks tai objektyviai patikrinamas, verifikuojamas reiškinys, kurį galėtų tyrinėti empiriniai mokslai, visiškai ne. Tai yra tam tikras vaizdinys, įvaizdis, kuris padeda galbūt geriau suprasti, kas vyksta, galbūt kažką atskirti. Ir tokiu būdu gal tai kažkaip paprasčiau tampa, kažkokie klausimai atkrinta, galbūt atsiveria kiti. Aš manau, kad tame gali slypėti tam tikros potencijos. Tai štai aš įsivaizduoju sielą, mūsų vidinio pasaulio struktūrą sudarytą iš tokių trijų klodų. Labai trumpai juos pabandysiu ir pristatyti. Tai pirmasis išviršinis, paviršutinis yra afektų klodas, kuriame vyksta mūsų, sakykime, biologinio brūkšnelis cheminio hormoninio lygmens procesai. Šiaip jau žmogus yra galinga cheminė laboratorija, kurią mokslas vis naujai atranda tiek psichologija, tiek neurologija ir ten vos ne kasdien keičiasi žinios ir yra daug nuostabių dalykų. Tai savo ruoštų, kaip sakyti, čia yra tik tai toks, kaip sakau, modeliukas ir tą vat pirmą sluoksnį, tą išviršinį mūsų afektų sluoksnį, jį dar galima ir tyrinėti moksliškai. Galima konstatuoti, kad, pavyzdžiui, žmogui trūksta laimės hormono, kokio tai serotonino ar dopaminas, nu, nežinau, ten nesu specialistas, bet žodžiu, ir tai tiesiog atsiliepia jo būsenom. Arba žmogui ištinka kokioj nors situacijoje baimė, kažkoks tai stresas, jisai, ir tai labai aiškiai gali identifikuoti priežastį. Galima tai kažkiek kontroliuoti, reguliuoti, ir to mūsų gyvenime yra labai daug. Antras gilesnis klodas tai būtų emocijų lygmuo. Mes žinom, kad yra kiek ten ar septynios emocijos, liūdesys, džiaugsmas, pyktis ir taip toliau. Tai jeigu afektų lygmuo yra toksai staigiai reaguojantis, gana apčiuopiamas, galbūt medikamentais kontroliuojamas ir visokiom kitokiom technikom, tai emocinis lygmuo, mes jį kaip tokį dar suvokiam, pavyzdžiui, jaučiuos šiandien puikiai, saulė šviečia, aš jaučiu vidinę pilnatvę, džiaugsmą, išgyvenu emociją. Arba kažkokį tai liūdesį ar pyktį.
Bet šitie dalykai ne visada yra tokie aiškiai sukontroliuojami, apčiuopiami, nors galbūt kažkiek taip. Tiek, kiek mes sąmoningai juos galim patirti, kiek mes sąmoningai galim juos gal kažkiek ir įtakoti. Žinoma, kaip, pavyzdžiui, žiemą per karantiną trūksta mum ir vitamino D, ir žmogiško kontakto, ir tokio dalinimuose. Ir tik po kurio laiko jimi pajust, kad stogas krūta, važiuoja kažką reikia daryti. Ir kažką gal mes galim padaryti. Tai štai, čia yra antrasis, šiek tiek gilesnis lygmuo, jo veikimas yra gerokai platesnis, sunkiau apčiuopiamas, bet mes jį dar suvokiam. Ir dabar aš noriu prašnekti apie trečią giliausią lygmenį, kuris mums nėra taip lengvai prieinamas, mes jo taip paprastai neišgyvenam sąmoningai. Ir aišku, jis yra labiau jaučiamas ir būtent už tai aš jį vadinu jausmų lygmeniu, bet atskiriu nuo emocijų, kadangi emocija mums yra sąmoningai suvokiama, mes ją galim sąmoningai išgyventi. Šito dalyko mes nebūtinai išgyvensim taip sąmoningai, jis yra pasislėpęs ir aš jį labiau vadinčiau ryšių. Mes esame sudaryti iš giluminių ryšių, mūsų siela, sakykime. Ir žinoma, kol kas šiai abstrakčiai kalbu, noriu keliais pavyzdžiais galbūt pailiustruoti. Tarkim, yra daug dalykų mūsų gyvenime, kurie yra kaip savaime suprantami, bet mes apie tai nemastom pastoviai, jeigu nepriverčia kažkokios aplinkybės. Tai tarkim, mes gyvenam savo kažkokiu erdvėj, pavadinkim namais plačiausia prasme, ar tai būtų, nu, būtas per siaurai pasakyta miestas, tai galbūt gimtinė, ar ne, su kuo mes asocijuotume tą erdvę kaip tokią, kurioje mes jaučiamės saugiai, jaukiai, kažkaip įsišaknyje. Tai yra mūsų erdvė, ir kuri yra skirtingai nuo kažkokio svetimo, chaotiško pasaulio, grėsmingo. Ir tą mes priimam kaip tokį normalybę, kaip duotybę, kurios nei mes labai apmastom, nei mes ją džiaugiamės. Mes tiesiog jį yra. Kol jį nėra, mes jos kaip ir net nežinom. Bet jeigu mes atsidursim kažkokioj situacijoj, tremty, nežinau, emigracijoj, lageriuose, tai iš žmonių atsiminimų, kad ir, pavyzdžiui, Jono Meko dienoraščių, kaip jis vadina savo tėvinės praradimą, parašo storiausią knygą, kokia tai yra pervarta jo sąmoniai ir kaip jinai keičia. Tai štai tokiose situacijose praradus tą dalyką, tu suvoki, koks tai buvo galingas ryšys, kuris tave siejo su kažkuo. Lygiai taip pat tą ryšį mes galim turėti su savo artimiausiai žmonėm, ar tai būtų tėvai, partneriai, vaikai, tai visai nesvarbu. Kol jie yra, mums kaip ir nekyla jokių čia klausimų, viskas, kol vyksta daugmaž normalūs santykiai, viskas tvarko, jeigu kažkas įskyla, sugūšta, vyksta praradimas, atsiveria tuštumos, atsiveria prarasties, skausmas ir taip toliau. Lygiai taip pat yra ir daugiau tokių, sakykime, netgi ryšys su transcendencija arba su Dievu, kaip mes be pavadintume, ar ten dabar varijuoja ištisas arsenalas tų apibūdinimų, kas tai yra. Bet tai yra, kas suriša žmogų jo apskritai su jo pasaulėjauta, su jo giliausiomis vertybėmis, kurių jis galbūt pats net gerai negali savo įvardinti, bet iš esmės tai yra tokia tai, kas leidžia žmogui suvokti arba padeda suvokti, kas jis yra, kam jis yra šiam pasaulyje. Žinoma, tai vis atsakoma ir naujai, ir visa tai kinta, tai natūralu, bet vis tiek tai yra tam tikras ryšių sistema, beje, religijo yra vienas iš vertimų surišti. Yra daugiau vertimų, nėra aiškiai ten ta etimologija iš to žodžio, bet viena iš jų čia visai gerai rezonuoja. Žodžiu, mes kaip vidinės būtybės esame surišti su pasauliu labai įvairiais dalykais, įvairiais lygmenimis, ir visi tie dalykai mums yra tarsi mūsų, aš pavadinčiau, kažkokia sielos erdvė, gelme, tvirtumu, kas mums leidžia kažkaip tai, nu, nežinau, gerai jaustis. Ir žinoma,
kai tai yra kažkokioj grėsmėje arba palūšta, sulūšta, mes pradedam jausti. Čia gal tiktų tokia analogija, kaip mūsų kūnas. Kaip mūsų kūnas yra, kol mes nežinom apie širdį, kol jinai nepradeda skaudėti arba sanariai, plaučiai, nesvarbu, šlapimo pūslė, kas bebūtų. Mesgi nemastom, ne, kaip veikia mūsų akis, ausis. Bet užtenka jai sustreikuoti, užtenka, kad kažkas nutiktų ir tada mes problemą pajuntam. Žinoma, visi mes kaip sielos esame, aš manau, nesam čia ne vieno kažkokio tobulo ir sveiko, visi jaučiam tuos dalykus. Ir galų gale baisiausia yra, kai mes apskritai prarandam tuos ryšius, būna ir taip, ir kai žmogų ištinka tada tokia visiška tuštuma, visiškas toks buvimas be ryšio, taip vaizdžiai kalbant, pusiau ironiškai, žmogus jau atsiranda toje situacijoje, kuris gali imtis, nežinau, labai įvairių priemonių, nes jis jaučia, kad nieko nejaučia, net taip paradoksaliai būtų galima pasakyti, tai yra depresijų, neurozių, nežinau, alkoholizmo, kokių tik norit, iki savižudybės. Bet aš manau, kad giliausios šaknis būtent yra toj giluminėje mūsų sielų struktūroje, kuri, kaip jau sakiau, jinai nepasiduoda konstravimui, nepasiduoda taip paprastai disponavimui. Ir štai čia labai svarbu, aš manau, yra ir svarbus ir meno vaidmo, ar apskritai mūsų pasaulio pajautimo, ne tiek suvokimo, nes informacijos prasme mes esam kaip niekad gyvenam, reiškia, žinių visuomenė, informacinė visuomenė, bet paradoksalu, kad kuo daugiau to žinojimo, tuo mažiau to suvokimo, tuo daugiau klausimų, pasimetimo, netgi, imkim, kokio nors religijų pasirinkimo klausimų, dvasinių praktikų. Jūs galite rinktis nuo iki viską išbandyti ir vis galvot, kad dar tai ne ta tikroji, dar aš turiu atrasti kitą. Žmogus genamas yra kažkokiu tai, nežinau, nuojautų, pojaučių, nepastenkinimo. Ir kuo jis daugiau išbando, tuo galbūt labiau užsisuka į tam tikrą pasimetimą. Ir, o gal ir ne, gal būna ir kitaip, kad atranda. Čia tikrai aš nepulsiu vertinti. Kiekvienas pats sau gali sąžiningai atsakyti, kaip jam yra su tais ryšiais. Tai štai kaip tie ryšiai atsiranda. Aš manau, viena iš didžiausių problemų, kad mūsų ryšiai, tie pamatiniai jausmai, kurie mus suriša su pasauliu, su matomuoju, su girdimuoju, užuodžiamuoju ir taip toliau, mes neišvystom, mes nebeturim tokių galimybių išvystyti tuos ryšius, kadangi mes neužsibūnam dabarty. Mes nuolat keičiam, judam, nu vat jeigu, sakykim, žmogus gyvena nuo vaikystės, tai vienoj šaly, tai kitoj šaly, jis keliauja, namai keičiasi, aplinka keičiasi, greičiausiai jis neišvystys to ryšio, kuris jaustus namie. Galbūt jie visas pasaulis taps namai. Čia nesimu spręsti. Bet čia yra atviras klausimas. Ir su regimuoju pasauliu, sakykim, vizualiai menai mus sieja su regimuoju pasauliu. Iš tikrųjų, menas mums, vizualusis menas, vaizduojamieji menai, mum lavina matymą, mum ugdo gebėjimą susirišti, prisirišti ir tą patirt kaip tokį, nu, nešančią struktūrą mūsų sielos, kuri mum padeda ir gerai jaustis, ir pajusti kažkokius gražius, nuostabius dalykus. Bet tas turi vystytis, tam reikia laiko, tam ir, pavyzdžiui, viena iš priežasčių, kodėl aš irgi užsimu tapybą, tai yra vat, to ryšio kultivavimas, to ryšio vystymas. Labai svarbu visose srityse, kiek galim daugiau tos dalykus kultivuoti, vystyti. Ir žinoma, tai po to leidžia mums jau ir pažvelgti ir menus kitaip ir pamatyti to, ko mes galbūt paprastai neišvelgiam, arba turim tuos iš ankstinius šablonus, į kuriuos dedam pamatytus dalykus, kaip tą reikia vertinti. Bet tai dažniausiai reiškia, kad mes iš vis nepajėgus matyti. Mes matydami daug greičiau identifikuojam dalykus pagal jų kažkokį tai
nežinau, utilitaristinį stovį, tiek, kiek jie mums svarbus mūsų, nežinau, interesų pildymui ir taip toliau. Tuo tarpu menas, estetika, tai yra grinasis matymas, kuris visiškai atsietas nuo kažkokių naudos santykio į tai, ką tu matai. Jisai daugiau tokioj, nežinau, grino džiaugsmo plotmėje, grino pamatymo stebuklo, būties stebuklo, nežinau, tų dalykų, kurie, aišku, galima patetiškai visą tai vardinti, jeigu to nejausi, to ir nebus. Tai štai, gyvena pasaulį, kur vienas didžiausių iššūkių yra tempas, greitis, lėkimas, kuris neleidžia vystyti ryšių, neleidžia mums susirišti su pasauliu ir neleidžia nei matyti, nei girdėti, arba labai sunkiai, labai sudėtingai. Ir mes tampam tokiais, aš aišku, triruoju, tik tai kiekvienas mūsų skirtingas, bet didelė dalim tai yra tokios tendencijos kryptis, kurios mus daro tokiais amžinai alkanais, ištroškusiais kažkokių naujų pojūčių, dirgiklių, būtent toj, prisimenant va sielos struktūros sandarą, būtent toj išviršiniai plotmėj. Nes jeigu nėra toj giluminiai plotmėj tų pamatų, kurie nesimato iš tikrųjų, bet tie, kurie suriša, žmogus yra tokia būtybė, kuri bando kompensuoti tuos dalykus ir labai, labai greitai mus nustumė į tokį vartotojišką santykį su apskritai viskuo, net su savim, su aplinkiniais, su dalykais, su galima kaip išprotėjusiam keliauti, važinėti į visokias ten, nežinau, vis kažką naujo pamatyti ir taip, tarsi tai yra tie tuo metu kažkoks tai atrodo, kad tu tikrai kaip čia paina, kaip įdomu, tu pajauti ir nėra tame blogio. Nėra tame blogio, bet jeigu tu supranti, kad tu tik bandai kompensuoti, jeigu supranti, aišku, tą giluminį trūkumą, kas iš tikrųjų tavo sielai leidžia kažkaip gerai jaustis, gerai būti šiame pasaulyje ir atvirai reaguoti dalykus, tai tuomet mes nežinau, ar tai yra sveikas, kaip sakyt, toks būdas būti santykį su pasauliu. Tai štai, bandyčiau aš apibendrinti tuos du tokius aspektus, apie ką šiandien bandžiau pasidalinti. Tai yra, kad mes atskiros visatos jaučiam ir matom labai skirtingai. Ir tai yra ir mūsų turtas, žinoma, kad mes visi skirtingi. Bet tuo pačiu ir iššūkis supratimui. Už tai aš sakyčiau labai, labai svarbi iš to turėtų sekti išvada, kad nereikia kaip nors ginčytis dėl skonio. Galima diskutuoti, galima pasidalinti savo supratimu. Bet kai prasideda ginčai, kurie remiasi tik kažkokiu vertinimu, iš esmės žmonės susidaužė savo patirčių, savo sielomis daužos ir jos yra skirtingos, jos negali viena į kitą įlys sutapti, kad ir kaip mums to norėtųsi. Tai visi tie ginčai, jie neturi prasmės. Prasmė yra papasakot, kaip aš matau, kaip jaučiu, kiek kitam iš to bus naudos, kiek jis galės pasisemti, tai jau, tiesą sakant, nuo jūsų nepriklauso. Už tai, žinoma, verta skaityti ir knygas, ir lankytis muziejuose, ir lavinti visai kaip tuos dalykus. Bet labai svarbu, kad tai vyktų kažkaip, nežinau, ramiai, leidžiant. Pats tas ryšys, jisai turi iš savęs gyvybę, mūsų sielos turi iš savęs gyvybę, mums nežinant megzti tą ryšį. Jeigu tik mes leisim tam vykti. Aš taip galvoju, žinoma, tai yra tik tai tokia nuojauta, kuri remės irgi tokiais pakankamai neapčiuopiamais dalykais. Tai štai, kalbant jau visai į pabaigą apie mūsų santykį su menu ir kaip mums reikėtų reaguoti, žinoma, dar norėčiau pakalbėti kurį nors kartą ir apie šiuolaikinę meno situaciją, šiuolaikinio meno situaciją. Kiek ten visokių slepiasi irgi tokių vartojimo klišių, į kurias mes labai greit irgi pakliūnam. Bet visumoje labai svarbu tam tikras atvirumas, nuoširdumas,
tiesiog leidimas vykti jumise, nu, va, šitam mesgimo procesui ryšių. Ir, o visa kita kažkaip ateis, kažkaip bus. Tai ačiū uždėmesi.